Svarbiausia, kad džiugina dalykai, ant kurių, kaip darėme akcentą prieš varžybas, darėme kova dėl atšokusių kamuolių, ypač prieš Šiaulius, kurie iki šių varžybų buvo komanda, kuri beveik po 16 kamuolių puolime atkovodavo. Labai gerai, kad čia susitvarkim labai gerai ir leidom tik 3 jiem atkovoti tuos kamuolius ir automatiškai atsirišo tas geras žaidimas greitam puolime, kur turėjome tikrai daug galimybių pelnyti tuos lengvus taškus. Puolime yra tikrai gerai dalinosi kamuolio, tikrai daug gerų situacijų, taip kad tokių varžybų gal mums reikėjo, tokių truputį lengvesnių namuose, kad nuimti tą tokį psichologinę tą naštą, kurie vyrai tikrai norėjo labai prieš savus ir galius laimėti, kurie visada ateina, visada palaiko ir dar džiugu, kad taip. Klausimai? Paskutinį kartą net kai žaidėt su pieno žvaigždėm pelnė visas rungtynes vos 55 taškus, šį kartą vien kartu kėlinius, tas pats rezultatas pasiektas, tai galbūt galima sakyti, kad įgauna tą pagreitį komandą, įsivažiuoja? Nu, mūsų didžiausia problema buvo pirmose trijose varžybose, kad mūsų pataikymas. Tai čia automatiškai ir atsirado ta. Kai tu nepataikai, priešininkas turi daugiau galimybių greitom atakom. Ir aišku, ta kova dėl atšokusių kamuolių, kur, sakau, tikrai čia mūsų, mes norime žaisti kuo įmanoma greičiau. Tik tai mums, tu be kamuolio to negali padaryti. Taip tikrai turim žaidėjus, kurie gali gerai bėgti, greitą puolimą, gerai užsibaigti, turim metikų, kurie tikrai gali užbaigti greitas atakas tritaškiais, taip kad čia paskutinėse varžybose Alytoje ir šitose varžybose namuose tikrai manau, čia yra žymiai geriau, tik tai vėl padarėme žingsnį į priekį, bet negalime sustoti ten arba blogiausiai padaryti žingsnį atgal. Ar jau dabar ruošiasi sekmadienį rungtynėms su Utena, kitą savaitę jau FIBA čempionų lyga prasideda. Prieš tą pirmąją tą kovą komanda gal tik būtų pergalė, gal tą formą jau išvykti gyvenimą? Nu, matot, kaip yra, pirmas dalykas, tai yra psichologija, manau, ir čia mum kaip komandai ir kai kuriems žaidėjams tas psichologinis faktorius yra labai toksai svarbus ir matosi tas susikaustimas, man atrodo, kai kurių žaidėjų ir tikrai gerai tokios pergalės, dabar galvojam apie Uteną. Taip, o trečiadienį varžybos čempionų lygoje bus taip, irgi žinome priešininką, kuris praeitą savaitgalį namuose laimėjo prieš Fenerbahčę, taip kad, žinome, matėm jų atrankos varžybas jau, vėl viską, tai yra tikrai labai stipri komanda, bet apie tai galvosim tik tai pirmadienį susirinkę treniruoti po sekmadienio varžybų, dabar yra sekmadienio varžybos svarbiausia.